rezultatas 0-0, rungtynės baigėsi tokiu pačiu rezultatu, kokiu prasidėjo, turbūt ne dėl šitų skaičių čia važiavote. Tikrai ne, rezultatas aišku netenkino, nusivylimas, prarasti dar du taškai, tai tas liūdina, bet žiūrint rungtynės, nu, kaip ir tikėjomės kažko aišku iš varžovų, kad bus organizuoti gynybai, kad bus ką veikti, įveikti gynybos blokus, turėjom sumanimus, kuriuos bandėm vykdyti ir aš manau dalis veikė, bet didžiausia problema buvo paskutiniai fazei, pritrūkdavo ar kažkokio tikslumo, ar geresnio sprendimo, ar iki galo peit. Netgi ir šiaip buvo ir tų situacijų, kur galim būtų rimuš, gal tiesiog kažkur ar šalčiau sužaist, ar geriau priimti geresnį sprendimą, ar tiesiog buvo pataikyti varžtai. Tai nes toks nėra jausmo, kad visiškai nepavyko nieko atakui pralaužti momentą, aš jaučiuosi, kad pavyko tiesiog tos paskutiniam vietoj, dėl ko yra laimim taškai, nepadarėm. Tai čia yra didžiausia problema šios rungtynėse buvo, kad paskutiniai fazei, nu, tiesiog nepadarėm tokios situacijos, kad kamuolys atsidurtų varžovų vartuose. Toks labai klampus pirmasis kėlinys, na, praktiškai turbūt tų pavojingų momentų ant vieno rankos pirštų sunku suskaičiuoti. Antrame vaizdas buvo šiek tiek kitoks, tačiau turbūt jūsų planus gerokai sumaišė ir patirta Arturo Dolžnikovo trauma. Įnešė turėjom sumanimą, buvo pakeitimas ir tam tikroje rotacijoje komandos. Norėjom išnaudoti Arturą, labai anksti patirta trauma, aišku, pakeitė, vėl pasikeitė staigiai aikštį visas sumanimas. Tai kažkiek įnešė, bet, sakykime, gal pirmam kelny matėm, kaip varžovai, kur spaudžiasi, kur gal yra erdvės, kurių nepavyksta iki galo išnaudoti. Ir antram kelny, manau, pavyko tas erdvės išnaudoti geriau ir, sakykime, buvom daug aktyvesnėje. Na, ir žinoma, pirmam kelny varžovai įdėjo daug pastangų, kad išlaikytas rezultatą, kad daug gintis, žinom, kad tas kainuoja. Ir, aišku, ir to pasakoja antram kelny šiek tiek atsiranda kažkokių gal daugiau erdvių ir tampa apžaistas gynybos linija šiek tiek gal paprasčiau. Tai tas aktyvumas antram kelny, manau, irgi susijęs su tom. Na ir vis tiek negaliu nepaliesti to klausimo. Pernai buvo labai traumų, šimet irgi pradeda retėti gretos, o dar ir prisideda kortelė, sakykime, visai turbūt nu, bereikalinga ten susistumdymas po rungtynių, po finalinio švilpuko ir gaunasi dar vienas žaidėjas, negalės padėti jų. Na tai, nežinau, čia liktais futbolo dalis, aš manau, ne mūsų vienintelis klubas, kur su kažkokiom traumom, kažkurios gal yra išseniau, kažkurios daug kurio tų traumų buvo ir, sakykime, ir kaip ir Šilkaičio kontaktinės, kur nu, tu tam futbole to neišvengsi kažko. Žinom, kad jau labai ir tai kiti žaidėjai, kad prisijung, tai tikimės, kad jie ir papildys tą sudėtį ir kažkaip čia to vietą ir kažkokius pasiteisimus daryti. Nu, čia yra futbolo dalis, taip ir turim komplektuotis, kad vienam iškritus kitas įsijungtų ir taip toliau. Apmaudu, gaila, norėtųsi turėti visus žaidėjus ir su galvo, kuris žais tą dieną, bet dabar yra kaip yra. Na ir sekančios rungtynės, žaidžiat jau Kaune, kiek aš suprantu, ir atvirame ore, daug Valdo Adamkos stadione, laukite to stadiono, to, nes vis tiek futbolas po stogu yra kitoks. Na, tikrai mes tą diskutavom, kad yra kitoks, bet čia neturi būti pasiteisimas abiem komandoms sąlygos vienodos, bet kažkaip tam grinam ore yra grinam ore, gali būti ir šiek tiek ir lietus kartais padėti, ir kad greitesnis žaidimas būtų futbolas, netoks vat klampus, ypač taip kaip varžovai žemai ginasi. Aišku, neužsakysi lietaus, tačiau perimas žaisti tenai Kaune, ten kur treniruojame, žinoma, turėtų būti kažkokiam mažam dalim šiek tiek patogiau. Ačiū.